Tai treneris, sveikinimai su pergale ir jūsų komentaras apie rungtynes. Labai džiaugiamas tos trys taškas, mums labai svarbus yra į mūsų kovą dėl išlikimų. Šiandien tikras finalas atsitiko čia, tai mums to buvo labai reikalinga. Patiko komandų žaidimų, sudvo turėjo keletą progų pirmą kelną, bet aš manau, kad aplamai mūsų pirmą kelną buvo geresnis už sudvo. Ir gaila, kad nesugebėjom įmušti įvartį, kaip tik man atrodo trūksta, kad įvartį įmuštum pirmą kelną, to pranašumą, kur turėjom. Antrą kelną sugebėjom įmušti greitai, ir po to gal rungtynų pradėjom keitimus daryti, pradėjom šiek tiek jau ne tiek bėgti atakos, bet ir taip sugebėjom turėti keletą progų, kur buvom pavojingi, bet mūsų visą dėmą susikaupa į nulis įvartis į mūsų vartus, kas tos įvartų būtų. Ir už to turiu pasidžiaugti, kad to atsitiko ir padėkoti žaidėjus. Ar nuo to, kad įvyko, pavyko įmušti ir nepraleisti, tai yra saldesnė pergalė, nes Rubinė tai girdėjau labai stipriai ošė. Jo, nu aišku, kad yra labai svarbu mums, kad nepradėjom įvartį, bet realiai situacija yra ir 2-1 būtų mums labai saldai to pergalė, todėl laimėt buvo svarbas dalykas ir šiandien sugebėjom laimėt. Ir to mums duoda labai daug motyvacijos. Ar pagalvojat apie ketvirtąją vietą lygoje, nes tai yra visai realus tikslas, kurį galite pasiekti greitų metų? Aš manau, kad visas komandas galvoja apie išlikimų ir ketvirtą vietą lygą. Nereikia šokti virš bambos, mes norim daryti savo darbų, susikup, kad neiškrisum iš lygos. Jeigu mes to darysim, kaip prieš metų darom, mes tada surinksim taškas ir kas žino, mes galę sezoną tarp tos komandos, kur apačioje yra, mes nebusim vėl pirmas. Tai mes norim to daryti. Susikaup į kiekvieną varžybų, kad rinkt kuo daugiau taškų. Ir po to galę sezoną pažiūrėsim, ar čia to ketvirtą, ar penktą, ar šestą, septintą, aštuntą, devintą, tik prašau, ne dešimtą, todėl ten jau iškris. Ir paskutinis toks klausimėlis, kiek jums yra svarbu žaisti Gargžduose su tokiu palaikymu? Labai svarbu mūsų komanda, jūs kaip matot, buvo tokie atsidavimai ir iš fanų, ir iš žaidėjas, ir kai tu turi palaikymą už nugaros, atrodo, tu daugiau bėgi, tu daugiau darai. Aš net noriu palyginti su olimpiadas, kai prancūzus žiūrėjo plaukimų ir prancūzas eina, kitokia realybė, kai tau palaiko, tu namuose žaidi. Aš tik noriu pakviesti ko daugiau mūsų žiūrovų, kad ateitų dar daugiau, pasunt mums į priekį, todėl mums yra reikalingas jos palaikymų.